Ką čia veikia laukinė karvė? Ji dabar vadinasi ne laukinė karvė, o gardaus pieno davėja. O, nieko skanesnio nesugėręs. Dieną nė vienas laukinis žvėris nėjo prie uolos. Ir katinui, norom nenorom, teko eiti vienam. Tu iš laukinio miško, laukinis padarė. Kogi čia atkeliavai? Aš katinas ir vaikštau vienas, kur noriu. Štai dabar atėjau tave aplankyti. Pavėlavai, laukinis padarė. Daugiau man nebereikia nei tarnų, nei draugų. Aš ne tarnas ir ne draugas, aš katinas. Ir vaikštau, kur noriu. Tai ir keliauk iš čia savo sveikas. Eik, kur tik nori. Bet mano priešo žmona. Nejaugi tu niekad neduosi man paragauti to balto ir šilto pienelio. Tu tokia išmintinga, tu tokia gražuolė. Taip, aš žinojau, kad išmintinga, bet kad aš esu gražuolė, nežinojau. Už tai tu pagirk mane. O ne, šito nesulauksi, ne. O jei sulauksiu? Na, jeigu nors kartą pagirsiu tave, ateik pas mus į olą, kada tik panorėsi. O jeigu tu 2 kartus mane pagirsi, a? Šito niekad nesulauksi, ne. O jei sulauksiu? Tada ateik ir šildykis prie ugnies. O jeigu tu 3 kartus mane pagirsi, a? 3? Tada 3 kartus per dieną gausi pieno, kol gyvas būsi. Tu įėjimo į olą užsklanda. Ir tu karštojo olos ugnie, ir jūs pieno puodynės. Būsite mano liudininkais. Atsiminkite, ką pasakė mano priešas. Mano priešo žmona. Prabėgo daug metų, o katinas, kaip ir anksčiau, vaikštinėjo vienas, kur norėjo. Seniai mudu nesimatėm. Kaip gyvuoji? Puikiausiai. Vaikštinėjau, kur tik noriu. Aš žinau naujieną. Oloje kūdikis. Naujas naujutėlis. Mažas mažytėlis. Storas starutėlis. Ir moteris jį labai myli. O ką mėgsta kūdikis? Kas minkšta ir švelnu. O paskui, kad su juo žaistų. Puiku, jeigu taip, mano valanda atėjo. Lauk manęs rytą. Tuojau aš jam parodysiu raganosį. Ach, koks kvailas vyras.
žaisk, o mamai reikia dirbti. O mano šeimininkė, šeimininko sūnaus motina, kaip gražiai žaidžia su tavo kūdikiu laukinis padaras iš laukinio miško. Šaunuolis laukinis padaras. Aha, tu pagyrei mane. Ir štai aš čia ir ateisiu į olą, kada norėsiu. Nagi, prisirišk prie siūlo špulelę ir tampyk ją grindimis. Ir kūdikis juoksis garsiau, negu dabar verkia. Kaip šauniai tu sugalvojai. Štai ir antrą kartą tu mane pagyrei. Dabar aš sėdėsiu prie ugnies, kiek tik norėsiu. Tai tu savo burtais pašaukei pelę. Koks tu šaunuolis, koks tu vikrus. Aš 3 kartus tave pagyriau ir dabar 3 kartus per dieną gausi pieno, kol gyvas būsi. Kai vyras grįžo iš medžioklės, moteris jam papasakojo apie savo sutartį su laukiniu katinu. Susitarkime ir mes. Gyvenk uoloje amžinai, bet jeigu tu gaudysi blogai peles, ar nelaiku pasipainiosi man po kojomis, aš į tave paleisiu šitą batą. Ir taip, kaip aš, elgsis visi tikri vyrai. O dabar aš noriu miego. Laukis čia! Atnešk batus, pašauk šunį ir nuramink kūdikį. To jau, mielasis. Drauguži, į vietą. Jeigu moteris atneš jam batus, tai nebus tokia protinga, kaip atrodė. Kodėl? Šiandien aš pasipainiojau po kojomis. O jeigu rytoj pasipainios, jinai Nejaugi tu manai? ateitis parodys. Kis. Eik namo. Jis miega. Ateisiu, kai panorėsiu. Aš katinas, mėgstu vaikščioti vienas. Kur sugalvoju, ten ir einu.